Yra pas mane vienas toksai pažįstamas vardu, jisai Donatas. Labai fainas šiaip žmogus, tikrai. Afigenas žmogus. Ir jisai visai nesneičiūna, jis pasidalino savo ritualų. Ir jisai sako, ir jisai tipo rekomenduoja, sako, vat, aš darau tą, tą, tą ir tą, ir tipo darykite ir jūs tą patį. Ir jisai sako, kiekvieną rytą aš ten tą padarau, tą, ir aš kiekvieną rytą išsimaudau upėj. Ir aš taip galvoju, blemba, faina tavo šiaip rekomendacija. Tipo, kad visų pirma, tai Lietuvoje gyvena ir Lietuvius rekomenduoja, tai upėje maudytis žiemą yra faina. Maudytis upėje galima turbūt nuo maksimum 4 mėnesius metuose, ne? O visų antra, tai, plako, tai jeigu aš gyvenu ne prie upės, tai man tipo kiekvieną rytą važiuoti ir ieškoti tos upės, kažkur prisiparkuoti. Dabar kiek čia laiko užims. Tai šiandien aš nutariau su jumis pasidalinti top 5 dalykais, kuriuos jums, aš visų pirma tai darau, ir kuriuos jums rekomenduočiau daryti, atsibūdus ryte kiekvieną absoliučiai rytą. Ir patikėkit, čia nebus tokių, tipo, atsibūdut, ir tipo, varykit prie jūros, praleiskit laiką, ten dar kažką. Nes jeigu gyvenat ne prie jūros, tai kur jūs tą jūrą surasit. Arba jeigu gyvenat ir prie jūros, pavyzdžiui, Palangoj, Klaipėdoj, Šmintoj ir kažkur kitur, tai žiemą, nu, kažkaip nelabai susiję šitie dalykai. Taip pat, bičiuliai, top 5 dalykai, kuriuos aš asmeniškai darau ir jums rekomenduočiau daryti kiekvieną rytą. Jeigu jums patinka šito video idėja, dar jo nepamačius, būtinai paspauskit pasidalinti. Pasidalinkit šito video, paspauskit like, o mes pradedam. Pirmas dalykas, kurį rekomenduočiau kiekvienam iš jūsų, absoliučiai. Ir dabar iš karto noriu pasakyti, nepasakokit man pasako, nesekit man kažkokiu tai savo pasako. Atsibuskit kiekvieną dieną tiesiog 30 minučių anksčiau. Taip, 30 minučių anksčiau. Ne valandą, ne dviem. Vat atsibūnat, pavyzdžiui, 6.30, 30 minučių jums tikrai nepadarys jokios įtakos iš blogosios pusės, bet padarys įtaką iš gerosios pusės. 30 minučių anksčiau. Viskas. Labai paprastas dalykas. Nusistatykit žadintuvą, nuo rytojaus atsibūskit tiesiog 30 minučių anksčiau. Antras dalykas, vat taip mes švelniai iš karto perinam prie antro dalyko. Atsibūdo 30 minučių anksčiau, tai nereiškia, kad o, 30 minučių Facebook'e pasidėsiu, 30 minučių visą žiūrėsiu Instagram'e arba YouTube'e arba dar kažkur. Ne. Detoksikacija. Atsibūdot ir 30 minučių jūs neliečiat kompiuterio, telefono, planšeto, televizoriaus arba kitų įrenginių. Tiesiog. Labai paprastas dalykas. Atrodo, skamba labai paprastai, bet patikėkit, tai bus nelengva. Atsibūskit 30 minučių anksčiau. Čia pirma. Antras dalykas. Nelieskit telefono. Tai yra itin svarbu. Trečias dalykas, žinau, daugelis apie tai kalba ir sunku priimti tai, jeigu jums nepatinka jūsų dabartinė gyvenimo situacija. Bet visgi aš jums tai pasakysiu. Kiekvieną rytą atsibūdus, jūs padėkokit sau ir padėkokit, vat, kuo jūs tikit. Jūs tikit Dievu, padėkokit Dievui. Jūs tikit visata, padėkokit visatą. Jūs tikit gamta, padėkokit gamtą. Jūs tikit, kad jūs gyvenat matricoje, padėkokit kūrėjui, kas jumis simuliuoja, ne? Bet padėkokit. Padėka yra labai svarbus dalykas už tai, ką jūs dabar turite. Ne, neverkšlenkit, neverkit dėl to, ko jūs neturit, bet užtat padėkokit už tai, ką jūs turit. Turit galvą ant pečių, okei. Turit naują dieną, atsibūdot, okei. Turit rankas, kojas, okei. Turit šeimą, super. Turit darbą, bet kokį, bet turit darbą, okei. Turit užsiėmimą, okei. Turit hobį, okei. Tiesiog, vat, mintise, vieną minutę. Ačiū už tai, kad aš turiu šeimą. Ačiū už tai, kad mes esam visi sveiki. Ačiū už tai, kad turiu galbūt ir kol kas prastai apmokamą darbą, arba jūs netenkinantį darbą, bet visgi darbą. Ačiū už tai, kad aš turiu hobį. Man labai patinka, pavyzdžiui, krepšinis. Man labai patinka, pavyzdžiui, UFC. Ane? Žiūrėjot, Usyk prieš Joshua, Usyk yra neįtikėtinas boksininkas. Padarė istoriją, iš tikrųjų. Dviejų kategorijų, vienintelis čempionas dviejose kategorijose. Cruiserweight, heavyweight. Wow, Usyk, Aleksandar Usyk. Bama. Tai vat, padėkokit už šituos dalykus. Tai yra numeris 3. Dėkingiam žmonėm visa duodama žymiai daugiau negu nedėkingiam paršam. Ketvirtas punktas. Pagalvokit, kas šiandien jūsų laukia. Vat ką jūs šiandien veiksit? Pavyzdžiui, šiandien veiksit į darbą ir šiandien reikės, pavyzdžiui, kažkokią tai ataskaitą prieš savo vadovą padaryti. Okei, pagalvokit apie tai. Arba šiandien reikės važiuoti pas klientus. Okei, pagalvokit apie tai. Arba šiandien atvažiuos kažkokia tai siunta ir reikės, pavyzdžiui, dėžės iškrauti, pasirašyti, arba nuvežti dėžės, arba kažkokius tai dokumentus, pavyzdžiui, muitiniai suruošti ir taip toliau eksportui. Pagalvokit apie tai. Vat visą dieną, ką jūs jau žinot, ką šiandien veiksit, prasukit savo galvoje. Kodėl? Todėl, kad kada jūs prasukat savo dieną mintise prieš tai įvykstant, kada tai įvyksta, jūs galvojate, ai, tai aš jau tarsi čia buvau, aš jau tarsi tą dariau, aš esu tam pasiruošęs. Jūs esat jau pasiruošę, nes jūs mintise
tai padarė, tai iš tikrųjų. Buvo padaryta daug, daug įvairiausių eksperimentų, kur vieni iš tikrųjų kažką darė, kiti mintyse tik tai tai darė. Kažkas, pavyzdžiui, mokėsi groti pianinu, kiti tik tai įsivaizdavo. Ir tarp jų skirtumas nebuvo toksai didžiulis. Ir buvo dar trečia grupė, kuri iš vis nieko nedarė. Tai tie, kurie nieko nedarė, absoliučiai nulis rezultato. Tie, kurie mintyse grojo pianinu, yra rezultatas. Tie, kurie grojo fiziškai, dar geresnis rezultatas. Bet matot, įsivaizdavimas, kad jie grojo pianinu, jau davė rezultatų. Taip ir jūs, kiekvieną dieną, pagalvokit, kas šiandien jūsų laukia, montuosit video. Pagalvokit, okei, montuosiu šitą, vat, pavyzdžiui, lūtą uždėsiu, ne, spalvas būtent tokias padarysiu, taip nuspalvinsiu. Arba tokį perimą padarysiu, arba tokį vat, užrasą štai čia padarysiu ir taip turiu. Pagalvokit apie tai ir diena praeis žymiai lengviau jums tada. Na ir penktas dalykas, mes perinu jau prie fizinių dalykų. Ką galima ryte padaryti, kad jūsų organizmas jums padėkotų? Du dalykus. Pirmas, tai yra stiklinė vandens, paprasta stiklinė paprasto, įprasto vandens. Viskas. Nei kažkokio tai ten mineralinio, nei kažkokio, tiesiog paprasta stiklinė įprasto vandens. Bam. Ir keli lašiukai CBD. Aš jums apie šitą CBD aliejų jau pasakojau N kartų ir aš nenustosiu jums pasakoti, nes tai yra nuostabus dalykas. Visas pasaulis dabar ant jo pasinešė smarkiai, dėl to, kad, kaip sakoma, atrakino. Dar prieš pusmetį Lietuvoje negalima buvo jo tiesiog naudoti. Dabar galima jį naudoti legaliai. CBD aliejus tai yra kanapių aliejus, kanapių ekstraktas. Nieko bendro neturintis su apsvaigimu, su narkotinė medžiaga, su priklausomybė keliančiom medžiagom. Nieko bendro. CBD tai yra būtent ekstraktas iš kanapių, tas ekstraktas, kuris turi vien tik tai pozityvius poveikius jūsų organizmui. Ryte atsigerat kelis lašiukus, tiesiog keli lašiukai su stiklinė vandens ir viskas. Iš karto nusistatymas geresnis, atsistatymas geresnis, nusiteikimas dienai geresnis, stiprina jūsų imuninę sistemą, stiprina jūsų organizmą, padeda smegenims geriau veikti. Super dalykas. O nakčiai būtinai irgi keli lašiukai prieš pat einat miegoti, tam, kad jūsų protas jau nusiramintų. Matot, šituos dalykus, kuriuos aš jums pasakau, aš netiesiog pasakau ir viskas. Aš pats tą kiekvieną dieną darau. Prieš kelias dienas aš šokau su parašiutu, skridau su parašiutu. Ir aš dieną prieš einant miegoti, aš galvoju, aha, padarysiu tą, kaip aš tai darysiu. Aš turbūt atsisėsiu, mane turbūt kels, aha, supratau, kaip aš laikysiuos. Kitą dieną atsibudau, kada man reikėjo skrist, aš galvoju, okei, ryte atsibudau. Atsigėriau vandens, įsilašinau kelis lašiukus CBD ir padėkodamas už viską, aš galvoju, okei, kaip aš šiandien skrydžiu parašutu. Taip, tai yra stresas, tai yra kažkas naujo, bet aš, pavyzdžiui, tvirtai laikysiuos, aš nusistatysiu, žinau, kad bus nelengva, bet aš turiu per save pereiti, perlauš turiu save tam, kad tapti fiziškai ir psichologiškai stipresniu. Bam, aš tą padariau. Šitie penki dalykai, kuriuos aš jums išvardijau, aš pats šitos dalykus kiekvieną dieną darau. CBD lašiukai tiesiai iš Amerikos, be jokių GMO, ekologiškose ūkiuose užauginta, iš JAV tiesiai atvežtas produktas, aukščiausios kokybės produktas. Užeikit štai čia, gogreenhemp.lt, išsirinkite lašiukus, man asmeniškai labai patinka pipirmėtės skonio, labai, atgavina kvapą, dėl mėtos geriau, kvepavimas iš karto jaučiasi ir visa CBD nauda. gogreenhemp.lt ir nuolaidos kodą ZIZAS. Būtinai panaudokit nuolaidos kodą ZIZAS, nes gausite visiems produktam 10% nuolaidų. Nieko jums nekainuos šitie penki dalykai, kuriuos jūs kiekvieną dieną galite daryti. Tarsi energijos sugaišit labai mažai, bet rezultatas bus wow, koksai. Penki dalykai, kuriuos aš rekomenduoju daryti jums nuo šiol kiekvieną dieną. Ir būtinai man po savaitės laiko parašykit, kaip jums sekasi. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zizas. Jeigu jums atrodo, kad šita medžiaga yra naudinga, būtinai paspauskite like ir pasidalinkite su draugais. Iki kito karto, iki.